Turiu blogą ir dvi geras žinias. Nu, gal pradedam nuo blogos. Lūžo palapinė. Tiksliau, lūžo palapinės lankas šiandien ryte. Norėjau palapinį iškratyti, tiksliau vandens truputį buvo. Nu ir nežinau, gal jau ten buvo silpna vieta. Na kas? Gal buvo silpna vieta ir taip ir jau supratau, kažkas ne to. Nu ką, išsitrauk vieną lanką, tie ilgėjai viskas ok. Ir tas per vidurį lenktas ir per tą vieną narelį taip grinai aliumas lūžo. Ištraukau tą lanką. Čia blogoji žinia. Ir geroji žinia ta, kad man pavyks susitvarkyti lanką Lietuvoje. Ne, rimtai. Čenais be šansų, nes tenais nors yra komplekte tvarkymo rinkinukas, bet nepritaikytas šitam lankui lenktam. Tiesiajam jo, tenais užmauni, gali su kažkom apsukti ir viskas, tvarkoj. O lūžo per lenkimą. Tai Lietuvoje aš galėsiu tiesiog susivirinti, aliumas virinasi ir tenais net nereikės man to, nes per narelį lūžo, man nebūtina jo ištraukinėti, žodžiu, Lietuvoje susitvarkysiu. Čenais, tai pasižiūrėjau, turbūt būtų dvi galimybės statyti palapinę be to trečio lanko, kas teoriškai įmanoma, bet nelabai būtų tvirtainai. Ir antras variantas tiesiog bandyti įkišti lanką lūžusi, gal tiesiog tik biški power tape apvinioti, kad tas metalas nedraskytų palapinės medžiagos. Nu ir viskas. Ir palapinė gal ne taip gražiai stovės, jeigu taip žiūrint tiesiai, bet biški kampu. Nu ir turėtų būti ok, tai šiandien vakare parodysiu. Nu jo, toksai nemalonus incidentas. Ir antroji gera žinia. Šiandien gavau laišką. Sveiki, Aurimas Valujavičius. Jums pavyko. Atkaklus darbas atsipirko ir dabar turite teisę į kūrėjo apdovanojimą. Tokių pasiekimų verta didžiuotis, nes tai nėra paprasta. Pilnai sutinku. Atlikę toliau nurodytus veiksmus, išpirkite apdovanojimą ir pradėkite švęsti. Eikite iš išpirkimo svetainę Social Awards, YouTube Awards, įveskite unikalų išpirkimo kodą, kabutėse vienas kodas vienam kanalui, nesidalinkite su kitais. Trečia, įveskite kanalo pavadinimą ir kur siūsti. Ketvirta, ramiai laukite, kol paruošę išsiųsime jums apdovanojimą. Pastaba, kai kuriuose šalyse gavėjų reikia mokėti muitą arba pateikti papildomos informacijos. Nesijaudinkite, bus išsiunčiami L laiškai užsakymui patvirtinti ir pranešti, kaip dovanojimas bus išsiųstas. Taigi laukite žinių, nekantravime pamatyti, kaip švęsti su bendruomenė, taigi būtinai panaudokite žymą grotažymis #YouTube Creator Awards socialiniuose tinkluose. YouTube komanda. Silver play button atkeliauja. Tai va, sakau, dvi geros ir viena bloga žinia, bet manau su ta bloga žinia susitvarkysiu. Nu, arba teks miegot po atvirų dangumi. Nu, gal neteks to daryti. Po 4 valandų atrodo nustojo lyti. Nu, beveik nustojo. Ir tiek, kai prasidėjo, taip ir nesustojo. Tai teko išvažiuoti visiškai iš debesies. Po 5 kilų jau biškį šviesiau. Na, šiandien mažokai kamerą išsitraukęs buvau. Dabar tik pilnai nustojo lyti, nes taip tai stipriau vis lyja. Tai šiandien ryte dar per stiprų lietų prisistatė vyrukas su motokrosiniu. Sako, kur važiuoji? Sakau, į Bymą. O, tik čia, sako, 7 dienos su dviračiu. Nu, sakau, man 3. Sako, gal tu geri kokį super paukščiną, kad supermenas esi. Ne, sakau, turiu tik butelį kapučino ir viskas. O, kapučino. Jo, o čia dabar prieš porą valandėlių su kitu pasilabinau, tas tai normaliau angliškai šnekėjo. Sako, nuo čia iki Bymos 5 valandos autobusu. Sako, niekad nesu ten buvęs. Sako, tu daugiau Indonezijos ištyrinėjęs negu aš. Jo, sakau, toks planas. Tai va, horizonte tik tais kalvelės šmėžuoja. Toks netradicinis reljefas. Visą kelią šiandien. Tokie va vaizdai. Lyg spuogeliai. Iššokia. Gražiai atrodo. Kadangi visą dieną lyja, tai nepavyko droną pakelto, kadangi jau ir vėloka, tai šiandien ir nekelsiu, bus per tamsus kadrai. Taip tos dienas bėga, va, atskėliai, sulaužiai palapinę, atsisėdai ant dviračio, atvarai 5 valandas ir žiūri, kad jau pusė 6. Nu ir 9 kilų sąskaitoj. Reikės toj vėl kažkur stovėti, ieškoti nakvynės. Dar skrandis, rodo, šiandien buvo toksai apstojęs, tai blemba. Gazuoto birzgaliuko įkalio, atrodo, biškiai atsigavo. Keista. Bet dar būtų gerai pavalgyti. Ir tada jau durt kur nors. Radau, kur pavalgyti. Migoren, klasika, naupedas ir estė. Už 3 kilų radau kaip ir vietą, tai čia nusuksiu nuo pagrindinio kelio ir turėčiau privažiuoti čia zigzagais, čia dar zigzagais upę. Tai gal bus visai nieko vieta, aplinkui nėra kaip ir gyvenamųjų namų, tai visai turėtų būti ok. Pabandysim, paeksperimentuoti. Dabar tik pavalgau. Nu, šiaip būtų gerai pasieksiu šviesą tą vietą, nes dar norisi palapinę susižiūrėti, kaip tenai jinai dabar statysi su sulūžusiu lanku. Kažkokia prislėgta šiandienelė. Gal kad čia lyja visą dieną, gal kad skrandis buvo sustojęs. Nežinau. Marongę miestelį palikau savo už nugaros. Dabar va kažkur tuoj suksim į kairę čia nais. Pro ryžių laukus, gilyn iki upės. Dar 500 metrų. Kaip ir čia. Bandom. Na, biškiai atsimušiau į tokią klavietę. Nu, ne klavietę, tiesiog tokią perėją, kur manau, kad nelabai net verta iki tos upės belstis. Kažkas atvažiuoja. Reikia pasitraukti. paliko motorolerį ir nuėjo, nes aš šiandien planuoju pasistatyti palapinę. Tai čia radau tokį namuką ir galvoju, va, po medžiu nusimest. A ne, chebra sėdi. A, jaučiu statausi. Aš čia nelauksiu, kol jie išvažiuos. Tai su 9,6 kilus. Tai pravažiavau nuo gatvės per visą šitą perėją tokią, palį miškelį. Nemažas balas reikėjo veikti iš tiesų. Nu, matot, kaip lūžo. Va tiesiai per, ta prasme, čia nais yra toksai va narelis, iš jo išeina narelį, nu, ta prasme, vamsdukai ir įsikiša ir tada lūžo. Tiesiai, tai va, likutis yra čia nais viduj. Ir ką aš galiu padaryti, aš tiesiog Lietuvoje galiu suvirinti šitą vietą, nes išsitraukia tai per čia nais per vidurį ir per čia nais įsitraukia. Tai man nebūtina net šito judinti, bet tik tais Lietuvoje aš tą galėsiu suvirinti. O Halskis tokį va prideda vamsduką, kuris tikrai yra super, bet jeigu lūžta tiesus reikalas, tiesus vamzdis, tada tu jį užmauni, ties lūžimo vietą, tarkim, sujungi, nu ir tada ten, ką žinau, gali ten užspausti, užkliuoti su izolka, nu bet žodžiu, per tą vietą jau jisai tvirtas. O čia neįeina, ta prasme, aš negaliu perkišti tiek per čia nais atsitrenkiai čia ir per čia atsitrenkiai čia, nu žodžiu, neturiu niekaip, nebent reikėtų nukirpti gumą, nes vidui gumelė šniuriukas ir tada sujungti, bet čia kosmosas. Tai aš ką tiesiog bandysiu daryti, šitą vietą apklijuoti su power tape'u, kad tiesiog neplėšytų medžiagos. Nu ir statyti taip, tai tiesiog bus kažkaip tai va, toksai va kampas įsirėmęs, bet turėtų palapinę stovėti. Tai nežinau, bandau. Na, iš esmės čia geriausia, ką galiu gauti. Ne kaip atrodo, galėtų dabar mažiau lyti, bet vidui tūris, plotas nesumažėjo kaip ir. Bet jo, čia va tas linkimas toksai. Aišku, galėčiau pabandyti ir statyti be to lanko, bet manau, kažkaip būtų iš viso ne pyragai. Tai dabar taip tenkinsimės. Iki pat kelionės galo. Biški procesas ilgesnis, bet šiaip tais. Ir, ta prasme, jau čia nais nebepavyko net įkišti į tą metaliuką. Tai tiesiog pastačiau lanką ir ant jo užmoviau kabliuką, kuris įtempė palapinės dugną. Ir viskas. Kiek žinių. Toks mano viešbutis. Bent čia kažkur dabar eigoje susirašiau, kas galėtų man suvirinti aliumą. Šiaip nemažai čia yra tų darbininkų tokių palei gatves, kur virina. Ne kartą matęs, bet va klausimas, ar aliumą gali suvirinti. Nu, reikės gal staptil, kada va rytoj ar poryt važiuojant, jei ką pamatysiu, paklausti. Aišku, geriau tokia palapinė nei jokios palapinės. Ir šiaip čia nais kažkaip va Lambokė, ten garai daugiau lyja. Keista. Bet va, grįšiu į Balį, grįšiu į Javą, jau prasidės vasaros sezonas, tai jau tas įtempimo nebe taip reikės man palapinės, galės ir tokia būti. Neturėtų labai daug lyti. Tai šiandien šalia Maroenge miestelio įsikūręs. Tai iš tiesų liko tik tais viena naktis man iki Bimos ir keltas laukia. Bet vis tiek bandysiu ieškoti suvirintojo, nes nublembački. Man dar koksai tikrai ne 5 ir ne 10 naktų laukia, koksai 23, 25 gal dar naktis palapiniai. Tai, nu, su tokia pabandysiu paieškoti, nes, nu, realiai kiekvieną dieną matau, kaip žmonės virina. ten pipi bliksti, tik tais neaišku, ar jie akinius naudoja ar ne, biški crazy. Bet ar aliuminį virina, va čia jau klausimas, tai ryt po ryt, va, sakau, Bimui tai yra šansų tikrai, kad suvirintų, nes didelis miestas sąlyginai. Ir tikrai, manau, yra šansų Balyje, nes, nu, turiu ryšių, tai paklausiu, kas virina, tikrai turėtų kontaktų. Tai, bet iki Balį nesinori tiek laukti, o Bimui, nu, yra šansų, kad suvirintų ir tada problema baigta. Sakyčiau, liktų ten 5 dienos, ten savaitė iki kelionės pabaigos, tai, nu, dzin. Bet dabar, taip, turint omeny, kad dar tas lietus toks neprognozuojamas, tai nelabai čia noris su tą sulūžusią palapinę. Ais jaučiu miegoti, dabar dar nėra vėlų. Bet čia nais nemažai motorolerių iš tiesų važinėja tarp tų laukų ir čia vis pro mane pravažiuoja. Tai jeigu čia pradėsiu montuoti vlogą, tai jau prasidės klausimai, atsakymų šou. Tai neatlips jie nuo manęs, tai kartais va tokiose situacijose aš tiesiog einu miegoti ankstyvą. Nieko nežaidžiu su medžiaga, o tiesiog anksčiau ryte atsikeliu ir jau ryte, nu, čia nėra to veiksmo. Ir pasidarau darbus. O naktį, kada va būna eismo, aš be šviesos viską ramiai išmiegu, jie manęs nemato. Arba galvoju, kad čia šiaip palapinė stovi kažkieno. Nu ir viso. Bet jeigu pamatytų švieselį ir dar judesi, tai iš karto kaip skėriai, kaip skėriai. Kažkaip dar skrandis streikuoja. Jaučiu čia dėl to, kad vakar litrą iššoviau kapučino, daugiau negu litrą. Jo, tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrėjot. Šiandien kukliai susulopyta palapinė. Iki rytojaus.